Visi yra girdėję, kad reiktų negerti skysčių iškart po ir prieš maisto, bet niekas normaliai nepaaiškina kodėl. Kai geri skysčius prieš pat valgymą, būk tikras, kad praskedi medžiagas, kurios šiaip padėtų su virškinimu, pavyzdžiui, seilių fermentus ar skrandžio rūgštį. Tas pats virškinimo procesas tiesiog pasidaro mažiau efektyvus ir energija, pavyzdžiui, iš smegenų darbingumo keliauja į virškinimą. Kai skysčius vartoji po maisto, yra dar prasčiau. Skatini greitesnį maisto surinkimą virškinimo traktu, o tai reiškia gerokai prastesnį maisto įsisavinimą, kurį dažniausiai lydi visą puokštę žarnyno nesąmonių, pradedant diskomfortu ir skausmu pilve, užbaigiant besivystančią žarnyno disbiozę, kai blogosios bakterijos ima triumfuoti prieš gerasias. Jei to tikrai nenori, skatinu bent jau 15 minučių prieš valgį negerti ir bent valandą ar dar geriau 2 po. Taipogi, juk nebūtų per daug sudėtinga. Pasidalink šią info su draugu. Pravers.